Ačiū, kad atėjote. Laidą pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Kalba Vilnius. Sveiki, aš Andrius Užkalnis ir čia mano laida Žinių radijoje. Šiandien didelis svečias, kurį žino visi, Edmundas Jakilaitis, žurnalistas ir laidų vedėjas. Edmundai, ačiū, kad atėjo. Ačiū, kad pakvietėt, labai malonu. Tai dar kartą tėvų tapot, ar ne? Tikrai nuo to, taip. Nuo to ir pradėsiu, todėl kad, jūs šiaip nedažnai rašote asmeninius dalykus Facebook savo paskyroje, bet parašėt, kad gimė dukra ir graži kaip mamytė, atrodo, taip buvo parašyta. Ar ne? Turbūt, kad taip. Tiesą sakant, nelabai net tiksliai žinau, bet aš manau, kad tai buvo geras būdas pranešti daugeliu žmonių, kurie iš tikrųjų mane pažįsta, na, tarp tų, kurie tai sužino, yra ir tų, kurie nepažįsta, tai gal jiem tiesiog buvo įdomu, bet Facebookas yra geras būdas greitai bendrauti su pažįstamais žmonėmis, tas labai bet patogu. O šiaip smagu, vaikas kelintas jau trečias? Trečias. Trečias, ir reiškia, jūsų Wikipedia dar nėra atnaujinta, nes turbūt. Kol kas parašyta, kad tai pasirūpinkit jau važiuodamas. Aš manau, kad kiti čia turi rūpintis tuo. Iš tikrųjų, džiaugiatės tuo, kad kai yra tėvystės atostogos, tai biški žmonės duoda pakvėpuoti. Pavyzdžiui, kai kas nors laukia iš jūsų ar darbų, ar kažko tai padaryto, tai galit pasakyti, nu, čia tai vaikas gimė, aš dar nepradėjau, turėkit gėdos. Mažai. Aš dar nepradėjau pilna koja tų tėvystės atostogų, jų išeinu nuo šiandienos, šiandien mano pirma tėvystės atostogų diena, bet jau tas jausmas buvo, nes sėdėjau Vokiečių gatvėje, pasistačiau dviratį šalia, pasiėmiau kavos iš kofino, saulutė šviečia, žmonės eina, visi sveikinasi, taip įdomu, toks keistas kontaktas, niekad ne, laba diena, eina žmonės, linktelna, labai, labai keistas momentas. O kodėl anksčiau nebuvo? Jūs anksčiau nesėdėdavot Vokiečių gatvėje? Ne, nesėdėdavau Vokiečių gatvėje. Vidury darbo dienos sėdėti su dviračiu Vokiečių gatvėje, koja ant kojas ir nieko neveikti 30 minučių, pavyzdžiui. Po to sutikau profesorių Lopatą, tai ačiū Dievui, buvo apie ką pakalbėti. O šiaip taip neduodat savo laiko pailsėti? Ne, beveik ne. Aš visada kažką veikiu. Aš tokio sukirpimo žmogus. Ir net ir jeigu važiuoju ar į sodybą, ar kažkur, aš visada dirbu. Nu, atsikeliu iš ryto ir dirbu. Ir man darbas yra poilsis, nes šiaip žmogus ilsisi mano galva tada, kai užsiema nebūdinga veikla. Nieko neveikimas, tai yra tiesiog laiko švaistimas. Kas jums nebūdinga veikla? Man nebūdinga veikla yra tas, tai, ką, kur aš greičiausiai pailsiu, tai turbūt yra bitininkavimas. Nes tai yra super efektyvus. Jūs kaip prezidentė turit avilius? Aš turėjau avilius dar toli iki jos, kol jį gavo dovanų tos avilius, nes mano senelis bitininkas, tėtis buvo bitininkas. Ir jūs pats bitininkaujate? Aš pats bitininkauju, turiu savo medų. O jūs turit visus medal. Tos pribambasus? Visus turiu. Viską, ir dūmus pučiate? Ir dūmus pučiu, ir medsukį turiu. Ir mano vaikai netgi moka bitininkauti šiek tiek. Bent medų suka, korius atidaro ir taip toliau. O nesugilia? Dėl kartais to, kad geras žmogus? Kartais sugelia, aš jiem padainuoju tom bitėm, su jom pasišnekučiuoju. Ir kadangi, kai aš einu pas bites, būna daug bičių aplinkui, tai žmonės dažniausiai tenai neina, nes jie bijo būti sugelti. Tai yra absoliuti vienatvė. Tu sėdi visiškai vienas tarp keliasdešimt tūkstančių bičių. Nieks pas tave neateis tikrai, nes net ir šuo bijo būti sugeltas. Ir labai efektyvus poilsis. Pusė dienos ir man atrodo, kad tai yra kokiu lygu kokiom trim dienom prie baseino. Pusė dienos. Tai, pusė dienos prie bičių. Pusė dienos išiminėti. Na tai žiūrint kuris metų, ne, žiūrint kuris metų laikas. Žiūrint kuris metų laikas, kiekvienu metų laiku yra savi darbai, žiemą ruošies pavasarį jau bites paruoši vasarai, po to per joninės būna pirmas medus, po to antras medus liepos pabaigoje ir rūpjūčio pabaigoje bites ruoši žiemai. O iš to uždirba kas nors kiek nors? Aš nežinau, aš tai tikrai neuždirbu iš to.
Nes amžinatilsi bet... Seimo narys Julius Veselka turėjo bičių ir kaip aš suprantu, jisai apie tai nebuvo viešai šnekama, bet jisai atnešdavo į Seimą dar ir parduot medaus kažkiek. Gali būt, aš niekada nesuku savo galvos dėl to, ką dovanoti draugams, nes turiu... Visą laiką medų. Dar. Visą laiką dovanoju medų dar ten kokius nors, nežinau, kas asocijuojasi su tokiais keistais dalykais, ko žmonės dažniausiai patys niekada nepagamina, pavyzdžiui, krienai ar ten dar kažkas. Tai tokius dalykus darau. Tik nenoriu pasirodyti kaip kaimietis jodom panagėm, aš turiu ir kitų pomėgių, kaip pavyzdžiui, burlentės ar ten dar kažkas. Tas irgi labai efektyvu. Bet bitės duoda poilsį. Kas yra su bitininkyste, vat aš dabar pagalvoju apskritai, kad tai yra viena vertus, tai labai lietuviškas užsiėmimas. Labai tradicinis užsiėmimas. Tikrai taip. Bet kai mes pasakojam apie save užsieniečiam, mes niekada bitininkystės neminim. Mes minim kryždirbystės, visokias medžio drožinėjimus, ten netgi, nežinau, pinimus, kažkokią tai tekstilę, dar kažką. Nežinau, kas mini tuos pinimus, bet... Nes aš prisiminiau vienintelį dalyką, taip. Aš nežinau, ar jūs prisimenat, nes jūs šiek tiek jaunesnis už mane, bet 1991 metais, kai Lietuva priiminėjo Jungtinės tautas... Taip, rugsėjo 17. Taip. Vytautas Landsbergis, kalbėdamas Niujorke, kalbėjo apie bičiulį ir bites. Ir žmogų, kurio bitės negelia, nes jis geras žmogus. Jisai kalbėjo tada apie mūsų atsiverimą. Ir ko gero, tai buvo vienintelis, ir nuo tų laikų aš niekad taip ir negirdėjau bičių įvedimo ar bitininkystės į mūsų tokią nacionalinę. Na dabar, jeigu kas gerai elgiasi, jeigu prezidentė duoda medaus, jau įvesta į viešą politiką, netgi jeigu tu esi geras, gausi medaus. Bet aš buvau vieną kartą susitikime, bet man nedavė. Bet davė saldai, ten yra tokie firminiai prezidentūros saldai, ne, aš nežinau, ar jūs esat skanavę. Esu ne kartą. Va, tai, bet medaus ne, matyt, dar reikia pasistengti. Edmundai, jūs esat iš Kauno. Taip. Niekada apie tai nekalbot. Tai, kad niekas neklausė. Jis nelabai toks kaunietis atrodo, ne? Nežinau, ne. Man atrodo, kad... O kas yra kaunietis? Aš jaučiuosi, esas iš Kauno, man labai patinka. Man gaila, aišku, to, kaip dabar ten kas klostosi. Jūs turite omenyje apie mero rinkimą? Ne. Aš apie pastarąjį dešimtmetį ir dar daugiau turbūt tai turėjau omeny. Apie tą neradimą savęs. 21 amžiaus Lietuvoje. Kas atsitiko Kaunuką? Aš man atrodo, kad galima truputėlį kaltinti ir pačius kauniečius, kurie vis įsirenka žmonės be vidinės energijos, be permainų troškimo, ne tuos, kurie eina tam, kad kažką nuveiktų, renka tuos, kurie būtų, užimtų vietą ir pūstų žandus prieš visuomenę, aiškindami, kad jie yra merai ar kokie ten įtakingi politikai. Kaunui labai ilgai nesisekė, nes jie, tiesą sakant, valdžioje turėdavo gana kvailų žmonės, kurie nesuteikdavo vizijos. Gali kaltinti miestiečius, kad jie tokius rinko, bet gal ten ir kandidatai būdavo tokie, gal net nebūdavo iš ko rinktis, tai nežinia. Bet man atrodo, tai kokį krūvį miestui suteikia žmogus, kuris jam vadovauja, tai yra labai svarbu. Labai svarbu. Ir Vilniui Klaipėdai sekdavosi kur kas geriau. Gal todėl, kad Kaune kažkaip tai nežinodavo, ko nori, nes pažiūrėkit, dabar praėjo rinkimai ir mes niekur nesidėsim rinkimų nepaminėję. Ir Vilniuje buvo iš tikrųjų buvo labai daugelis dalykų, kurių žmonės nori iš mero. Ir skaidrumo, ir darželių, ir viešojo transporto. Aš Kaune net negirdėjau, ko jie nori. Ta prasme, nu gerai, manau, pamini duobės ant kelių, bet... Aš tai manau, kad labai aišku, ko nori. Ir tai rinkimai parodė, žmonės nori sėkmingo žmogaus. Ir po visų tų nesėkmingų žmonių, kurie patys net ir atrodė kaip nesėkmė.
ir elgiasi kaip nesėkmė. Tai jie nori sėkmingo žmogaus. Visvaldas Matijošaitis yra sėkmingas žmogus. Jisai tai yra įrodęs. Ir kaip jam seksis mero pareigose, čia kitas dalykas, nes tas viešas administravimas, jisai vis tiek žmonės, kurie dirba viešajame sektoriuje, jie tokie labiau orientuoti į procesą, o ne į rezultatą. Prisiminkime prieš 4 metus, kai buvo rinkimai į miesto tarybą, Visvaldas Matijošaitis kitą rytą surinko visas partijas, sutarė, viskas, aš meras ir koalicija padaryta, jūs vicemerai, viskas, skirtomės. Ir aš kažkada jį susitikau, sakau, ką jūs padarėt? Jūs iš politikų atėmėt 2 mėnesius proceso iki tarybos pirmojo posėdžio. Tai kur intrigos? Kur visi užkulisiniai susitarimai? Kur visa kita? Tai dabar, kai jisai turi darbą 4 metam užtikrintai, kai tikėtina turės daugumą, žinoma, tie dalykai eisis lengviau. Bet, čia kaip jūro šventė be alaus padaryti. Na, kažką tokio, taip. Kaip galima sukurt koaliciją per 1 sekundę? Taigi žmonės to koalicijos kūrimo... Turi būti sunku, jie jo laukia. Tai yra vienas iš politinio šito laiko švaistimo esmių. Apie turi būti sunku dar pakalbėsim. Po trumpos pertraukos grįšime, niekur neikite. Ačiū, kad atėjote. Laidą pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Sveiki dar kartą. Aš Andrius Užkalnis, mano laidoje Edmundas Jakilaitis, laidų vedėjas ir žurnalistas. Mes pradėjom kalbėti apie tai, kaip kai kurie žmonės yra orientuoti į procesą, kai kurie į rezultatą, ir jeigu neatrodo sunku, tai reiškia, nu, negerai tikriausiai. Ne, šiek tiek netą turėjau menį, bet manau, kad vienas kitą mes aiškiai supratom, kad yra daugybė žmonių Lietuvoje, ir tai yra, man atrodo, viena labai didelių bėdų, ypač viešajame sektoriuje, politikoje, kur pats buvimas tenai jau yra tam tikras rezultatas. Žmonės orientuoti į procesą, jie nori būti politikoje, nesukurti kažką, o būti ten, arba būti miesto valdyme, arba žinoti tiesiog, kas vyksta, jiem tai teikia kažkokį tai pasitenkinimą, bet tai niekur neveda. Tai vat, grįžtant prie Kauno, tai man atrodo, kad pasižiūrėsim, kaip bus, bet turėtų būti tam tikras lūžis Kaune, kai ateina žmogus aiškiai orientuotas į rezultatą. Aiškiai orientuotas į rezultatą Visvaldas Matijošaitis, nes jis visą gyvenimą dirbo tik tam, kad per maksimaliai trumpą laiką pasiektų didžiausią rezultatą. Tai... O kam tokiam žmogui kaip Visvaldas Matijošaitis toks postas? Ai, nežinau, čia turbūt geriausia su jo pačiu. Jisai pinigus visus jau turi tikriausiai. Nu, kiek žmogui poreikiams reikia, aš taip galvoju. Tai kad taip, ir man atrodo, kad pasižiūrėjus jo turto pajamų deklaraciją, tai matosi, kad jisai nėra nei godus, nei ką. Jisai mažai mokasi dividendų, visus pinigus investuoja į verslą. Jisai yra, na, kuria verslą, kuo didesnį, bet ne tam, kad pats turėtų daugiau pinigų. Tai yra tam tikras, na, procesas. Kodėl Maksimos savininkui dar reikia atidaryti naujus tinklus, jeigu senų užtenka? Tam, kad tai yra procesas, kūryba. Kūryba, kurti verslą yra kūryba. Pakalbėkime apie kitą kūrybą, pakalbėkime apie jūsų laidas. Skirtingai nuo daugelio Lietuvos laidų vedėjų, jūs, na, aš nepasakyčiau, kad nerimtas esate, bet atrodo, kad jums pakankamai lengva. Ir jūs man pats prieš laidą pasakėt, kad jūs šiek tiek pailsit, ypatingai, kai tie yra ilgi maratoniniai eteriai, didelė, daug publikos, daug pašnekovų, jums reikia stovėti, vaikščioti tarp jų ir gerai atrodyti labai ilgą laiką. Bet tai jūsų nevargina ir neatrodo, kad tai jūs vargina. Ne, man patinka. Aš to laukiu visą laiką. Man tai pats įdomiausias dalykas. Kuo ir apskritai, aš, na, su visais žmonėmis, kurie yra studijoje, visą laiką prieš eterį, ypač prieš didelius, visiems pasakau. Šiandien bus to, ko mes neplanavome, šiandien gali atsitikti visokių nelaimių, tai kuo blogiau, tuo geriau. Taip, kuo
kuo daugiau viskas lūžta. Pašnekovom, taip sakot? Ne. Žmonėm, kurie komandai. Dirba aplinkui, komandai. Kuo blogiau, tuo geriau. Jeigu šiandien dings garsas, nukris kamera. Tai ir bus pats įdomiausias dalykas. Tai mes elgsimės tik ramiau nuo to. Jokios panikos, jokio šaukimo, jokio bėgiojimo ir nieks aplinkui niekada nelaksto, kai aš dirbu studijoje. Tai tiesiog negalima to daryti. Jeigu kažkas sugedo ir sugriuvo, tai gerai, mes išsisuksim, bet labai ramiai. Tai kalbant apie tas ilgas transliacijas ir visokias, tai man atrodo, kad naujienų ar aktualijų žurnalistas, kaip aš čia save bevadinčiau, tai mes dėl to ir dirbam. Dėl tokių įvykių, kad parodytumėm, kad eitumėm į eterį keliom valandom, neturėdami aiškaus plano, scenarijaus, pasižiūrėtumėm, kas bus ir kažkur tą nuvairuotumėm. Tai. O jūsų šmaikštus ir kandus pamušinėjimai kamoliukų pašnekovams, kurie paskui tą pačią dieną ir kitą dieną tampa interneto aptarimų objektu ir, na, iš tikrųjų, internetas ir socialiniai tinklai labai yra mėgsta. Yra didelis faktorius. Taip. Labai mėgsta tos dalykus. Mėgsta. Jie būna užruošti ar ne? Ne. Jūs kaip, ne? Ne. Aš visą laiką vadovaujus tokiu principu, kad stengiuosi užduoti klausimą, į kurį pat žinau atsakymą. Kitaip tariant, norėdamas, kai ruošiuosi laidai, aš noriu būti jai pasiruošęs geriau negu tas žmogus, kuris ateina pas mane į laidą kalbėti tuo klausimu. Jeigu aš kažko nežinau, aš neklausiu, nes priešingų atveju mane gali apgauti, pasakydamas netiesą ir aš būsiu nepagavęs. Ir aš tokiu būdu savęs negaliu sau leisti kompromituoti kaip aktualijų žurnalistas. Tai visada stengiuosi uždavinėti tik tuos klausimus, į kuriuos pats žinau atsakymą. Kartais aš, na, televizija yra ir tam tikras teatras, aišku, savaime. Kartais aš ir nustembu ir taip toliau, bet dažniausiai aš žinau atsakymą į klausimą, kurį pats užduodu. Ir taip dirbu visą gyvenimą. O kada mūsų politikai išmoks atsimušinėti į tokius dalykus? Todėl, kad dabar po jūsų pokalbio su Artūru Zuoku internete vienas iš komentatorių, Liudvikas Andriulis, rašė, kad ko gero Zuokas tik tai vienintelis, kuris Lietuvoje taip mokėtų. Vat ką jam Jakilaitis meta, tai jisai atmuša. Ir žiūrėkit, čia po vakarykščio, man patiko tas pokalbis su Artūru Zuoku vakar. Man atrodo, jisai neprieštaravo, aš truputėlį pro švarką jam buvau įkišęs ranką į sielą truputėlį. Jis nebuvo atsivėręs visiškai, bet matėsi, man bent jau matėsi, kad jisai masto apie dalykus, apie kuriuos iki tol nebuvo pamastęs. Aišku, jisai puikiai sukosi ir visa kita, ar ten pabaiga, pradžia, ko pabaiga, kas čia įvyko, kokia čia man gyvenimo pamoka, ką aš čia išmokau. Kažką jisai pasakė ir man tas visai patiko, nes aš jau turbūt esu pergyvenęs tą stadiją savo karjeros, kai norėdavau kiekvieną sukalti pašnekovą. Tas truko neilgai. Kaip Jeremy Paxmanas, ne? Pavyzdžiui. To paprastu prirėmimu. Taip. Tas man labai ilgai net netruko. Aš žinau dabar, kad aš galiu tai padaryti ir jeigu reikia, aš tai galiu padaryti. Bet kurią sekundę tiesiog įjungti tą bangą, aš galiu tą padaryti. Bet man daug įdomiau dabar turbūt žmogui yra atskleisti, kad jisai pabandytų mąstyti garsiai, ne tiesiog atsakinėti, o kažkaip, kad tas turinys būtų kitoks, dar negirdėtas. Tai vakar iš vakarykštės laidos, beje, ir Remigijaus Šimašiaus interviu, man atrodo, buvo visai neprastas. Tai turbūt tie du ir įsiminė iš tos visos transliacijos. O jūs tikit, kad tokio kalibro politikai išvarginti tokios pakankamai ilgos ir intensyvios kampanijos ir pakankamai daug kontroversiškų dalykų vis dar sugeba sustoti ir truputėlį įsileisti, vat, kaip jūs sakot, pro švarką. Įmanoma, reikia tiesiog išmušti tą kamštį, kuris yra. Jeigu sugebi išmušti tą kamštį, kuris yra susidaręs nuo 15 interviu tą dieną jau su panašiais klausimais, kažkaip
nuvesti visai kitą pusę, kad žmogus, na, pradėtų kažkaip, kartais pavyksta, kartais ne. Aš debatus pradėjau nuo Zuoko ir Šimašiaus klausimų, kas be bus vis tiek Vilniuje gyventi gerą? Ką jūsų? Ir kažkokia šiek tiek kita banga įsijungia, kažkaip pabandyti kažkaip kitaip. Dažnai tas nepavyksta, dažnai pavyksta. Kaip kada? Nežinau. Ką dabar darys Zuokas su savo gyvenimu? Kaip jums atrodo? Jūs dabar sakysit man, kad reikia Zuoko ir klausti, ką jisai darys. Turbūt, bet aš manau, kad jisai atsitrauks kuriam laikui. Būtų labai logiška, kuriam laikui jo turbūt nelabai matysim. Nesu tikras, ar apskritai jisai į Vilniaus miesto tarybą, bet beje, aš to nepaklausiau jo vakar. Tik šiandien pagalvojau. Manau, kad atsitrauks. Kiek aš jį žinau, greičiausiai išplauks paplaukyti kažkur. Jachta. Pasilsėti kažkur. Pasilsėti, manau, kokią mėnesių, kai pusantro. O po to bus matyt. Bet visiems įdomu, ar ne? Visiems įdomu, bet, žinot, aš nemanau, kad mes pamatysime Artūro Zuoko politinę sėkmę kažkada. Didelę politinę sėkmę. Gal mūsų vaikai? Ir vaikai turbūt nepamatys. Aš manau, kad jisai atitols, dar truputėlį pakariaus, iki Seimo rinkimų pavadovaus partijai. Po to priklauso nuo to, kaip ar jie bus valdančioje koalicijoje ar nebus, ar apskritai jie bus Seime. Jeigu jam pasiūlytų kokį ministro postą, jis gal eitų, bet prezidentė jo nepaskirtų. Ir aš manau, tas natūraliai tiesiog nutols. Ir su Zuoko politinė karjera, net ne dėl to, kad jis neturi jokių šansų, jam tiesiog pačiam pasidarys nebeįdomu. Nebenorės. Gerai, paklausykim žinių, padarykim trumpą pertrauką ir niekur neikit, likit su Žinių radiju. Ačiū, kad atėjote. Laidą pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Čia vėl Andrius Užkalnis, mano laidoje žurnalistas ir laidų vedėjas Edmundas Jakilaitis. Mes apie viską šnekamės, dabar per pertrauką mes pasišnekėjom apie jūsų sodybą, tai aš nusimušiau net nuo to klausimo, kurį norėjau klausti, tai kad pasirodo tas ženklas Jochaidiškės, kurį jūs pasistatėte savo sklypo teritorijoje, yra jūsų sugalvotas, ta prasme, tai yra... Tai kaip ir tapo kaimu. Tapo vietovardžiu, ar ne? Tapo vietovardžiu ir tą vietą vadina žmonės tuo pavadinimu, bet jo semantika šito pavadinimo yra tokia. Mes turime tą sodybą kartu su draugų šeima. Ją valdome dvi šeimos, sakykime, taip turime. Čia labai gerai skamba, valdome dvi šeimos. Taip, taip. Čia kaip iš tokių 91 metų Lietuvos kriminalinių realijų. Taip, bet čia viskas pozityvus kontekstas. Tai mano kaimynas, kai jisai susijaudina, mėgsta sakyti tą žodį, kurio pirma dalis yra kaimo pavadinime. Aha. Tai jo buvo gimtadienis ir aš jam padovanojau tą kelio ženklą, kurį pastatėme ir jisai iki šiol ten stovi. O jūs domėjotės, kad nors yra įmanoma, kad iš tikrųjų tą vietovardį taip ir paimtų ir pavadintų? Nežinau, kažkas turėtų jį kažkur įtraukti į kažkokį registrą, bet tarkime policija suveikus signalizacijai ar ten dar kažkam skambina ir praneša, kad skambinam iš to ir to kaimo. Aš jo net viešai nenoriu vadinti, nes jisai toks nėra. Truputėlį nenorminis. Tai va, nes numušėt mane nuo pagrindinio klausimo, visiškai ką kitą norėjau sakyti. Taip, prašau. Mes kalbėjom apie rinkimus ir taip atrodo, kad buvo nerealus aktyvumas, nors to aktyvumo tokio jau pagal skaičius. 37% nepaskyčiau, kad labai daug. Tiesą sakant, aš tikėjausi didesnio. Galvojau, kad bus vos keliais procentais mažiau nei pirmajame ture, kai buvo 47. Bet įspūdis yra visai kitas. Įspūdis yra 2008 metų Obamos Amerika. Yes, we can. Ta prasme, yra toks
bent jau Vilniuje toks užsidegimo įspūdis. Nemanau, aš manau, kad čia yra, žinokite, čia nuo per didelio sėdėjimo Facebook'e. Manau, kad čia per didelis aktyvių žmonių, per didelį aktyvių žmonių koncentraciją viename gigabaite duomenų Facebook'e. Tai tikrai nemanau, kad čia įvyko kažkokia revoliucija. Aš irgi nemanau, kad tai buvo pasirinkimas tarp absoliutaus blogio ir absoliutaus gėrio. Tiesiog Šimašius atrodo jaunesnis ir padoresnis Zuokas. Ir tiek. Šimašius atrodo toks, kaip Zuokas atrodė kažkada, tai kai jisai atėjo į politiką ir kai jį visi labai mėgo. Taip, kai... Nes buvo tokie, dabar staiga, net sunku įsivaizduoti, kai staiga pamatėme tokie politiką su kuprine, kostiumu ir sportbačiais, kai staiga pamatėme... Dar ir angliškai kalba. Dar ir kalba angliškai, ir pasirodo visur buvęs, viską matęs, ir jo reportažus... Karo korespondentas, taip, ir verslus, pažiūrėkit, ir tą padarė, ir tą padarė, ir čia tokia agentūra, ir čia tokie verslai, ir čia parduotuvė Benetton Gedimino prospekte, ir dar kiti dalykai. Tai Remigijus Šimašius, man atrodo, kad šiek tiek primena, aišku, jo patirtis yra kitokia, privačiame versle, jeigu Laisvos rinkos institutą galima pavadinti verslu. Nemanau, kad tai įstaiga, kuri generuoja didelius pelnus, jos turbūt pagrindinis tikslas išsilaikyti. Ir ten biudžetai, kiek man žinoma, yra gana maži. Bet jų... užtat kiek vadinama butthurt generuoja. Jie tai... daug kam sukelia daug galvos skausmo. Ir ne tik visokių skausmų. Visokių skausmų sukuria tas institutas ir turbūt nuo pat, jeigu nesuklysi, 89-tų, kai jisai buvo įkurtas Glavecko, Leontjevos ir kitų liberalių ekonomistų, jisai vis dar kelia daugam galvos skausmo gerą įstaigą. Tai jo patirtis Remigijaus Šimašiaus privačiame versle aišku yra tokia kitokia nei Artūro Zuoko, bet viešajame darbe teisingo ministro pozicijoje, manau, kad visai neblogai tvarkėsi. Man patiko tie suvaržymų mažinimai, elektroninių dalykų populiarinimai ir taip toliau. Aišku, galbūt galima buvo padaryti daugiau. Daug kas gal tikėjosi daugiau iš Laisvos rinkos instituto direktoriaus, kuris tapo ministru, bet blogai nebuvo. Vienintelis dalykas su ta Baltarusijos opozicijos atstovo Beliackio istorija, bet na, žinot... Bet niekas net ir neprisiminė per šituos. Prisiminė. Artūras Zuokas prisiminė, bet tiesą sakant, jau tai buvo tokie atšalę barščiai ir aš net nekaltinčiau, aš nežinau, ar galima kaltinti ministrą už tai, nes atsakomybė priėmė, atsakingas pareigūnas, prisiėmė, išėjo iš darbo ir klausimas uždarytas. Lyg ir viskas. Bet tai, kalbant apie aktyvumą, apie jaunimo aktyvumą, taip vis dėlto neįvyko, kaip daugelis bando sakyti, kad va, pagaliau jaunimas sukilo, atsistojo nuo savo sėdimųjų, nuėjo balsuot ir todėl mes nuvertėme Zuoką. Tai... Bet tas yra, tai yra ir iš tikrųjų matosi, aš abu kartus abiejose turuose balsavau savivaldybėje ir sakyčiau, kad na, aš pats jau nesu labai jaunas, bet dauguma žmonių, ne dauguma, sakykim taip, kas antras. Man įspūdis buvo, kad jie yra tikrai jaunesni negu 40. Ir tai yra nauja tendencija. Ir tai yra nauja tendencija. Ir liberalų sėkmė irgi yra neatsitiktinė. Tai yra nauja tendencija, kuri prasideda Lietuvoje. Ir mano prognozė yra tokia, kad po šių savivaldos rinkimų tikrai duočiau 51% matyti Eligijų Masiulį ministrų pirmininkų po Seimo rinkimų. Tikrai? Tikrai. 51% duočiau. Nes bus esminiai pasikeitimai. Kaip kas eina balsuoti, ar ne? Ne tik kaip kas. Yra, na, pasižiūrėkime visą dėlionę. Kokia yra dėlionė dešinėje? Nesėkmingi rinkimai Kaune ir Panevėžyje. Tai yra konservatorių citadelės, prarastos, artėja rinkimai, Irena Degutienė tikrai eina į partijos pirmininkus. Ir šiandien manyčiau, kad jos šansai nėra mažesni negu 50% laimėti tuos rinkimus. Jeigu Irena Degutienė laimi, tai Tėvynės sąjunga
atiduoda tuos paskutinius, vadinkim, modernius rinkėjus, kurie jos Tėvynės sąjungos, bet man tas, tie Tėvynės sąjungos modernus rinkėjai, man vis tik tai, tai tokie, man dažniau asocijuojasi su jaunais radikalais, bet kaip bebūtų. Atiduoda liberalam, Tėvynės sąjunga susiformuoja bent iki Seimo rinkimų ar Irenos Degutienės kadencijai, kaip tokia, na, kristalinių vertybių šeimos vertybių puoselėtoje labai aiškiai atsistoja į dešinę. Liberalam atsiveria visos galimybės būti partija, aplink kurią formuosis valdančioji dauguma. Atsiveria visos galimybės, aišku, yra dar daugybė nežinomųjų. Kaip, kas bus ta nauja partija, nes tokia tikėtina bus, ar tai bus Puteikis, ar tai bus kažkas Puteikis su Kuoliu, ar kažkas kita, kas užims tą nišą, kiek žemai nukris darbo partija ir tvarka ir teisingumas, ir kiek sugebės išsilaikyti socialdemokratai. Aišku, tokių dėlionių dar daug, bet manau, kad šie rinkimai parodė vieną dalyką, kad liberalai įgavo tokias platformas, kokių niekada neturėjo reikšti savo idėjom. Jie taps žymiai labiau matomi. Jų merai matysis žymiai daugiau eteryje. Partija galės pristatyti išsamiau savo idėjas. Jie dirba puikiai, na, ne puikiai, gerai, sakykime, apie tai, kaip jie organizuoja rinkimus. Pamatėme Antano Guogos įtraukimą. Jis, aišku, bus įtrauktas ir į Seimo rinkimų kampaniją. Manau, kad bus ir kitų žmonių, žinau, kad yra kalbinami, žinomi ar net legendiniai televizijos veikėjai. Kaip veidai, ar ne? Kaip veidai liberalų sąjūdžio. Tai žiūrėsim, žiūrėsim, bet manau, kad nenoriu, aš čia tikrai tuo nesidžiaugiu, aš čia prognozuoju, kaip bus. Bet manau, kad didelė tikimybė, kad liberalai pajuto tam tikrą bangą ir su ta banga dar keliaus, manau, ne vienerius metus. Jūs pakalbėjote apie konservatorius ir tai yra vienas iš dalykų, kuris dabar labai aptarinėjamas, tai tai, kad dabar yra, na, kaip ir bosne nuotaikos konservatorių partijos laidotuvių. Arba jau tokios terminalinės. Arba marginai. Arba jos kaip didelės partijos. Bet aš nelabai suprantu, o pačioj partijoj žmonės nesupranta šito? Žinot, tai galima sulaukti ir pakilimų, ir nuopolių, ir iš to pasidaryti daug visokių išvadų. Nemanau, kad tas nuopolis yra labai dramatiškas. Bet aišku, jų yra nesėkmė. Kaip, manau, dabar gali klostytis? Na, vienas iš scenarijų, tarkim, ar ne, yra jaunas politikas Gabrielius Landsbergis, taip, kuris tikrai dabar neturėtų kandidatuoti jokiose partijos pirmininko rinkimuose. Jeigu jisai gerai pajus nuotaikas partijai, manau, kad jisai turėtų tapti būsimo laimėtojo pačiu aktyviausiu rėmėjų, net aktyvesniu už jį patį. Ir po kurio laiko, kas tai bebūtų, ar Kubilius, ar Degutienė, patys jam atiduos tą partiją, ar po dviejų, ar po keturių metų. Tai kai ateis laikas. Kai ateis laikas. Aš matyčiau tokią Tėvynės sąjungos vieną iš scenarijų su Gabrielium Landsbergiu. Tai galėtų būti toks kelias. Kiti keliai yra visokių, aišku, kelių, tik tai svarbu jaunam politikui nepadaryti esminės klaidos, neatsistoti į netą stovyklą ir nepradėti dainuoti svetimos dainos. Aišku, padarykim trumpą pertrauką ir dar paskui grįšim prie politikos ir žurnalistikos. Niekur neikit, likit su Žinių radiju. Ačiū, kad atėjote. Laidą pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Sveiki dar kartą, aš Andrius Užkalnis, mano laidoje Edmundas Jakilaitis, laidų vedėjas ir žurnalistas. Ir prodiuseris. Edmundai, mes išnarstėm per labai trumpą laiką labai didelę tą politinę dėlionę, kaip kam atrodo ir kaip gali būti, ir daugelis iš to iš tikrųjų panašu, kad tai nėra neįmanomi variantai. Jūs dažnai kaltina šališkumu?
Ne, ne gal, nežinau, aš, kad aš nesu šališkas, aš tik tai turiu alergiją tokiem jau truputėlį visiškam aiškiai išreikštam kvailumui, tai jau tada leidžiu savo užtrumpinti grubiai, bet kas liestų... Čia jau kai politikai susivarinėja, tai jūs jau ir nepasigailit kartais, ar ne? Kartais, ir... Bet iš tiesų, nežinau, šališkumas, matot, kai tu esi naujienų reporteris, tai tu turi daryti laidas objektyviai, vadovaudamasis tam tikrais standartais ir viskas aišku, žinių reportažus. Bet aš rengiu laidas, kurios yra rengiamos taip, kaip aš jas įsivaizduoju. Žinoma, aš stengiuosi kviesti ir vienus, ir kitus, bet... Nemanau, kad mano laidos privalo būti objektyvios, tai yra pokalbių laidos ir aš, aišku, dirbtinai atsistoju dažniausiai į konfliktinę situaciją, tarsi atstovaudamas kitą pusę, nes kitaip nebus įdomu žiūrėti, aš dažnai pats esu priverstas užimti labai nepopuliarią poziciją ar kažkokią gal keistoką, bet vien antrinti žmogui tas man nėra įdomu. Tai... Gal dėl to gali susidaryti įspūdis, bet man atrodo, kad padorų žmonės, kurių yra politikoje, tai ar jie yra kairieji ar dešinieji, jie man vienodi yra absoliučiai. Aš pats savo pažiūrų niekur nekišu. Žinoma, išskyrus bendražmogiškas pažiūros, ten kaip apie toleranciją ar ten... kritišką mąstymą visuomenės, nesusitapatinimą su kažkokiom tai, su kažkokiais šūkiais, kas vis dar yra labai populiaru, žmonės išgirsta kažką ir bėga paskui. Stop, pasižiūrėkim truputėlį. Giliau, išlaikykim atstumą. Tai aš pats niekad dažniausiai, ne dažniausiai, absoliučiai niekad. Kuo garsiau rėkia, to man įtartinesni žmonės. Tai pats niekad stengiuos nesusitapatinti su jokiom idėjom ir jokiais ypatingais ten kažkokiais įvykiais, kas buvo čia, tarkim, kokia nors Garliavos istorija, kur labai gerai pasimatė. Daugelio žmonių... Kas kaip lošia? Daugelio žmonių, visuomenėje žinomų žmonių, gebėjimas kritiškai mąstyti. Kritiškai vertinti informaciją, šiek tiek atsitraukti, pasižiūrėti, kasgi čia iš tikrųjų vyksta. Tai daugelis neišlaikė to dalyko. Ir tie neišlaikė man jau visam laikui turi tam tikrą... Užbrokiją ilgam. Na, nesakau, kad užbrokijau, bet... turi tam tikrą dėmę labai aiškiai išreikštą, bent jau mano akise. Toks dalykas, kad šiais laikais pakankamai lengvai, arba sakykim taip, net ir talentingi, išmanantys savo darbą žurnalistai, mato galbūt tą pagundą arba aplinkybę, kad gali pasidaryti vardą ir žinomumą, arba vardas ir žinomumas pasidaro iš tų dalykų, kuriuos tu pats galbūt net ir mažiausiai vertini savo darbę. Kaip, sakykime, ten Tapino interviu su Vėsaite arba Monika Šalčiūtė. Žinot, taip, bet aš manau, kad Andrius Tapinas yra kuo puikiausiai žinomas žmogus ir mes jį žinotumėm ir iki tol, ir po to. Jis, mano galva, vienas talentingiausių žmonių televizijoje. Nemanau, kad tai, kad jisai nusprendė su kažkuo... Aš nebūčiau niekada kalbinęs Monikos Šalčiūtės ir ypač nebūčiau jai... Todėl... Arba aš būčiau tiesiog klausęs jos, tempęs ją už liežuvio, bet nebūčiau tempęs ant seklumos, ant akmenų jos. Nemanau, kad tai yra lygis. Visi žino, kad žurnalistas gali sudirbti Moniką Šalčiūtę. Jei jis gali sudirbti prezidentą ar Seimo pirmininkę ar ką tik nori, didelį verslininką, tai...
Mes galim daug ką sudirbti. Mes galim daug ką sudirbti. Galima mane pasodinti ir mane pradėti klausinėti apie mediciną ir neilgai trukus. Žinoma, tai tas žmogaus, kuris visai neprivalo būti kažką ekspertu tose srityse, kuris neprivalo būti, kam jo klausti apie tuos dalykus, tam, kad jį parodyti. Kvailai, bet čia kiekvienas nutarė taip, kaip nutarė. Aš manau, kad reikia kalbėti su pačiais kompetentingiausiais žmonėmis apie tai, ką jie geriausiai išmano, būnant pasiruošus maksimaliai gerai įmanomai juos pakalbinti, kad jiems bendrauti su tavim būtų didelis malonumas, kad jie suprastų, kad tu supranti. Tai apie ką kalbi ir girdi ir supranti, ką jie atsako. Tai, man atrodo, tai yra žurnalistika, kokioje bebūtų laidoje, ar ekonominė, ar politinė. Gerai. Ačiū, kad atėjot ir ačiū kad labai. Buvot. Laida atėjo į pabaigą. Didžiausios sėkmės yra, žinau, dabar jūs važiuojat dukros pasiimti. Taip, dabar važiuoju. Į Santariškės. Tai gero kelio, saugiai vairuokit ir didelio džiaugsmo tėvui. Labai ačiū, ačiū visiems. Niekur neikit, būkite su Žinių radiju. Čia Žinių radijas. Likite su mumis.